Tu še užmas rančas? Sakyš, esą? Broliai. Broliai, jas, sakėna, satys broliai, iki broliai su rankas, su čiuntėmis rankas, sakėna, būtai buvo čia, broliai, rančius, nes, broliai, kien bitės. Oh, oh. Būtų čia, sakėna, tvoja, nu, jo, liudur, tvoja. Sakė, čia užmasą? Sakė, esą, savo čia, aikdavo čia, mes gėniš, anas, mišomas, aikdavo čia, mes, kai jėdė, naras, nes.